Mes norime su jumis podcastą trumpą padaryti, apklausti apie jūsų veiklą. Tai norime pradėti to, kad tiesiog jūs trumpai prisistatykite, kuo jūs užsiemate ir tiesiog jūsų veikla, kokia yra. Tai jo, aš esu Giedrius ir tai, ką mes darėm šiandien su jumis, tai aš užsiemu neformaliu švietimu. Tai yra važiuoju į mokyklas, į bendruomenės, įmonės ir diskutuoju, kalbu su žmonėm apie tvarumą, apie darnų vartojimą, apie tą darnų buvimą su mūsų pačia aplinka. Tai mano tokia veikla tiesiog toks švietimas. Ir kodėl jūs nusprendėte užsiimti šią profesiją ir tiesiog rūpintis apie tą tvarką ir tą tvarumą? Tai čia turbūt labai paprastas atsakymas yra dėl to, kad visų pirma man rūpi supanti aplinka tiesiog, ir kitas dalykas, man rūpi mano pačio sveikata, kaip aš čia irgi būnu ir be abejo mano vaikai. Aš turiu vaikų, man irgi labai svarbu, kaip jie augs, kokioj aplinkoje, ar tai bus švaru, ar bus darnu, koks tas pasaulis bus, kokie žmonės. Tai man tiesiog rūpi tai, kur aš gyvenu, kad aš noriu gyventi irgi gražiai, laimingai ir džiaugsmingai. Aišku, viskas tai, ką jūs paminėjote, tikrai labai svarbu. Ar jūs turite kažkaip kaip pagrindinį tikslą, ką jūs norite pasiekti gal darydama šitą visą profesiją jūsų? Tai pagrindinis tikslas yra įkvėpti žmonės pokyčiams. Tai va taip kaip ir tikiuosi jūs kažkiek įkvėpiau, kad žmonės pradėtų keistis ir kai žmonės keičiasi aplinka. Tai va mano tikslas yra įkvėpti ir sumotyvuoti būti tos žmonės, su kuriais aš bendrauju, tais tokiais herojais, kurie gali padaryti pokytį. Gal jūs galite trumpai papasakoti apie jūsų Save the Baltic ekspediciją? Nereikia labai ilgai, bet keliais sakiniais. Tai pagrindinė idėja ir buvo tiesiog pakviesti žmonės susitelkti ir padaryti tokius veiksmus, kad išsaugoti Baltijos jūrą ateities kartom. Tai ekspedicija truko 9 mėnesius, mes nuėjom pėsčiomis 6000 km, ėjom dėl to, kad atkreipti žmonių dėmesį į pačią problematiką, nes jiems įdomu matyti, kaip kažkas tai kažką daro su kažkokiais iššūkiais. Ir jos tikslas ir buvo toksai informuoti ir pateikti sprendimo būdus, kaip mes galim padaryti. Ne tik tai sakyti, kad yra blogai, bet ir pasakyti, ką mes galim visi padaryti, kad būtų geriau. Tikrai, jūsų kelionė labai įspūdingai skamba. Girdėjome, kad yra toks kūrybos kampas 360, galėtume papasakoti truputį, kas tai yra. Tai yra tai, ką mes irgi darėme kartu, tai darėm įvairius dalykus, tai šiandien mes darėm apyrankės, auskariukus, pakabupus įvairius iš antrinių žaliavų. Tai kūrybos kampas 360 laipsnių ir yra apie tai, kaip prikelti daiktus antram gyvenimui, kaip kažką sukurti, kaip kažką pagaminti. Ir aišku, Kaune veikia dirbtuvės, bendruomeninės dirbtuvės, kur žmonės gali irgi ateiti, naudotis įrankiais, irgi kažką tai remontuoti daugiau, negu mes šiandien padarėm, net kažkokią baldelį atsinešti ar kažkokį kitą daiktą, kurį gali susitvarkyti arba kažką susiremontuoti. Tada mes dar taip pat norėjome paklausti, kaip jūs tapti VŠI už švarią Lietuvą vadovas? Tai čia viskas taip ir prasidėjo. Tu, kai ėmėsi kažkokios iniciatyvos, tai tu turi atsakomybės, Tai reiškiasi, turi spręsti įvairius klausimus. O kodėl VŠI, nes turi būti juridinis statusas, kad, sakykime, galėtum gauti paramą, galėtum, reiškiasi, kažką pirkti, kažkokios tai daryti, sakykime, edukacijas, gauti pajamas. Tiesiog, reikia juridinės įmonės dėl to, kad, sakykime, generuotųsi finansai, nes be finansų irgi niekas nevyksta. Tai čia buvo visi mūsų klausimai. Ačiū labai už jūsų laiką ir jūs tikrai esate labai šaunus ir įkvepiantis žmogus ir manau, kad dėl jūsų tikrai pradės ir kiti žmonės užsiimti tokią veiklą. Ačiū Jums, kad pakvietėte ir aš tikiuosi, kad Jūs gavote to įkvėpimo ir visi kartu padarysim tą pasaulį gražesnį.